Pamačiau aš naują dangų ir naują žemę, nes pirmasis dangus ir pirmoji žemė išnyko ir jūros jau nebėra. Ir išvydau aš šventąjį miestą, Jeruzalę, naują, nužengusią iš Dievo ir dangaus. Ir nušluostys Dievas visas ašaras. Ir mirties nebebus, nei verksmo, nei aimanų, nei ligų. Ir niekas nebus prakeiktas ir sutvers Dievas visą naują. Ir visur, ir bus Dievas viskas, ir viešpataus per amžių amžius. Amen. Daržuose plušau, šieną tampiau, viską dariau. O ko čia atvykai? Žinau, apskritai tai, ką žinau. Palauk, nusisuk, žinai, kaip su broliu gera, vis viena, o čia štai broliu. Nežinau, vis tiek į vienuolyną išeisiu. Parų pamatau. Nesupranti. Žvelk, ir tu rusvis. Aš balsvas negi nematai. Nenori broliu būt. Negaliu. Viskas ir bus. Kasgi jį išmaitina? Nežinau, šmulė žaptas. Tai taip ir gyvensit hareme. O ką? Nuodėmė. Vėl nieko apie tai nežinau ir žinot nenoriu. Apie tavo vienuolius taip pat esu kai ką girdėjus. Nedrįsk. Jie moterų mylėti negali. Na ir kas? Jiems ir nereikia, supratai, jiems nebūtina. Kaip tai nebūtina, ką kaštoniniai visiems būtina, o jiems nebūtina. Kvailė išpampus, kvailė. Oi, sakei, bartis negali. Viskas, einu iš čia, sudė. Tu ką, aš nikai taip įsižydė. Už to vienuolius tai durnas, kas pyksta, tam ragai dyksta. Aš paprasčiausiai norėjau, tau kas kaip nori gyvena, teisingai. Neteisingai. Neteisingai, įstatymas yra toks nesvetimoteriauk. O jūs visi mėgat, kūdikį štai kaip tu auklėt galėsi, ką? Nerėk! Pamanyk, užsibliovė, tu mane vyras. Štai ir bėda, kad ne vyras. Žinai, kaip įkrėščiau amžiams suprastum. Oi, pasikėliai. Vienuoliukas. Aš tave sugundint galiu, nori? Kaip? Daug paglostis. Tu silpnaprotė, ragana. Venė, nu kurgi tu veniau, aš tik šposinu. Tai mulkis. Valgyt norisi, mamytė mano, kaip valgyt noriu. Tania, neverk, greit žaptas parys atneš. Atneš, sulauksiu, kodėl jūs bulką valgėt, o mane palikot. Nepyk, Tania, mes tave pamiršom. Dabar aš jūs valgysiu. Kaip, mus? O taip supinės gabalą atsipjausiu ant keptuvės. Aš jis paskutinioje atėjo. Aš ir meldžiuosi. Koks tavo vardas? Ką? Aš už tave pasimelsti noriu. Hei, šmolė, ar girdėjai? Vienuolis už mus pasimelsti nori. Koks tavo vardas? Škulė! Ką, škulė, koks tavo vardas, klausiu? O tavo? Nustok keiktis, gyvulį, tu ką? Vardo neturi? Kodėl turiu? Na? Aš neatsimenu. Na, tai prisimink. Ne. O kaip tave namuose vadino? Kur? Kaip tave mamytė vadino? Škulė, tu kokia mamytė? Jokios mamytės nežinau. Peržink iš šmulę! Peržink! Ir iš tą, kuris savo vardo nežino. Radau! Stop! Stok ten! Stop! Rankas išties. Stop čia.
Vakarieniauti! Ką? Vakarienę daryk! Vakarienė, patys išeina visą dieną, pinigų nepalieka, aš jums valgį daryčiau. Pati nieko neturiu, visą dieną selės ryjo, viduriuose muzika groja. Man pinigus vis tiek atiduosi. Jeigu lieka čia, bernelis, o pinigai bus mokestis už nakvynę. Šie pinigai vienuolynai, tai sąžiningi pinigai. Va mes juos ir išleisim, tada neliks jokių nei sąžiningų, nei nešvarių pinigų. Eime, šmulė! Vakarienės čia nebus. Aš vaikelį greit gimdysiu, mano vaikelis alkanas. O jūs žvėrys, nekenčiu jūsų. Galima aš šalia prigulsiu. O mes ir vėl pabėgsim. O jūs ir vėl sumedžios. O mes ir vėl, tu pikta, bet jauna varinė pikta. Mergelius paleido, veikiausiai ženytis taip pat nori. Aš nenoriu niekada, aš su Benjaminu į vienuolyną gyventi išeisiu. Visi išeisim, tai linksma bus, ten ir rudėjusius vienuolius suvilios sugundys. Bet užtat tu angelo neturi. Ko neturiu? Tu nekrikštyta. O tu ką, krikštyta? Krikštyta. Ką tu meluoji, štai tau ausis nulupsiu, meluoji čia! Va ir nenulapsiu, va ir nenuplėšiu, štai ką aš turiu. Iš kur įgavai? Mane Denis pakrikštys. Man tau burną užšiauti, Fomai. Tikriausiai krikštyta. Deni, o dabar ar jie tave priims? O kodėl būtent dabar? Dabar, Fomai, aš nuodėmę turiu, dėl kurios verksiu ir atgailausiu visą gyvenimą. Koks gyvenuolis be sudaužytos širdies. Kokia tavo nuodėmė? Deni, papasakok man apie pasaulio pabaigą. Oi, Fomai, ašgi tau pasakoju. Pasakoju, trečias angelas trimitavo ir nukrito žvaigždė taip. Ir apkarto trečdalis vandens taip. Žuvo daug žmonių. Ketvirtas angelas paskelbė, tada trečdalis saulės užtemo. Ir žvaigždės ir viena 3